pradingo datėlės. Nei pats ežiukas, nei jo mama neturi ir niekada neturėjo batų. Jiems batų nereikia, juk po girią taip smagu vaikščioti basomis. Po basom kojom nei tau šakelė trakštelės, nei sausas lapas subraškės. Be batų ir kiti girios gyventojai. Jie net neįsivaizduoja, kaip galėtų avėti ilgus ar trumpus, surišamus ar susekomus, odinius ar guminius batus. Tačiau sakyk, ką nori, kartais su batais visai patogu. Jie tikrai priverstų žiemą, bet to apsaugotų kojas nuo visokių dyglių ir spyglių. O gal girioje jų nėra? Kur tau? Ojojoj, nepastebėjau sąmončia, mačiulyčių spygliuką ir čia tau įsidūriau kojytę. Ir man šokau iš medžio žemę ir pataikiau tiesiai ant dyglio. O jau smailumas, o jau aštrumas. Ir man iš šoną įdūrė, o štai čia tarp tų baltų dėmelių. Ir iš kur tų spyglių visur tiek daug? Tikrai, iš kur? Atėnėmiškai gyvenu ir žinau, anksčiau jų tiek daug nebuvo. Man regis, kad tuos spyglius išbarstė kuris nors mūsų girios gyventojas, bet aš jų nepamačiau. Ir kaimynas Kiškis taip pat. Ir aš ne, bet pala. Juk čia kasnakt vaikšto ežiukas. Na žinoma, tai jos spygliai visur mėtosi ir nusmaigsto. Reikia nuėjus suskaičiuoti jos spygliukus. Mama, mamyte, ar miegi? Kur čia miegosi, kad šitaip šauki? Na, kas nutiko? Susirgai? Ne, mama. Gerutė, vado adatėlis, man labai parūpo, kiek aš jų pamečiau. Na ką tu esi, kaip aš tau suskaičiuosi, jau tiek daug, o be to nežinai, kiek anksčiau turėjai. Užmerk akis ir ramiai sapnuok toliau, o žinok, ežiukai, niekada nemėto savo adatėlių, nes jam pačiam yra reikalingi. Jeigu kokią nors nukrisi, tai jam niekam neįturti netiki, kad būsit mamukas. Tikrai, matyt, adatėlis tik sapne bijo. Labadat, mamyte, labadat, girios kaimynai. Čiūčia liūlia, miega vaikiukas, žaliam laivelį, žalias žirniukas, su pavijalis, žalią laivuką, susiglaudę miega sesė ir broliukas. Sesė ir broliukas. Tamsi naktelė siunčia sapnelį mažiems vaikiukams, sesėms ir broliukams. O dvi žvaigždutės dainuoja lopšį.